Giusto canale, guarda. Žinot, norėčiau mašinos. Štai aš ir pirmąjį kartą savo naujajame BMW, kuris yra greitas lukštas, vopšie lukštas. Prasideda kelionė iki mano lukštelio, tokio lukšto, kad net kiemais ir nestovi. Tiesiog nėra prikų prisikabinti. Toks gražus, klausyk. O taip. Tai nikeliuotos arkos. O taip, tai spiruokliai laikanti buferį. Tiesa, kažkaip matot, gal kreivai akumas stovi. Tai ten yra išpuvę ir akumas beveik iškrenta. Tas bakas reikalingas tam, kad neiškristų. Ir štai pažiūrėkit, kaip gražiai dirba. Truputį kiauras išmetimas, perdarytas 15 kartų, bet nieko. Tiesiog buvo, žodžiu, toks išbandymas vakar ir taip išėjau, kad pradėjau žiežirbus iš padanguoti. Vien žodžiu, esmė tame, kad čia yra grabina. Nu, palyginus su ta, kur prieš tai turėjau, tai čia yra šūdo krūva. Žodžiu, žingsnelis čia yra šuolis su trigubu salto atgal. Sekantis žingsnelis, kaip nepamesti akumų, nes tai yra paprasčiausiai kiaura. Finito, dabar čia. Atėjo žiema ir laikas keisti ratus. O kadangi praeitus vasarinis padangus ne itin buvo gerus, tai mes jas sudeginom. Tiesiog žiūriu, kad šitas kažkokie tai bučiai, tuos kvapelius, kaip čia deda, įkišo, užfiksavo, užstrigo ir kai šitą lenkį ten iš... Va, viskas pavyko puikiai, pažiūrėkit, kaip darinėjasi, kaip naujas. Taigi mes šiandieną pabandysime išsiaiškinti, kuri mašina yra geresnė mano močiutei. O kai? Ką? Kaip už kur? Kaip supras, kaip už kur? Tiesiogiai, kaip? Taigi čia slapukui. Kas čia? Būtų užsirakinę? Nu čia neįtin taip atrodo gražiai, bet nieko. Na, visgi kitą lipduką užlievau. Ir tada netikėtai lukštelis buvo parduotas. Kokia graži diena. Šviečia saulė, nedebesėlių. Nors viens kitas yra, bet labai faina, atrodo, kad jau čia vasara čia pat būtų. Taigi ta proga reiktų pasitvarkyti šitą dembuką. Žodžiu, sudėti balti posūkiai. Lempos gale šiek tiek ilgos, įdomus keistokus, turbūt pakeisiu į originales su baltais posūkiais. Žodžiu, viskas kaip ir gražiai atrodo, na va šiek tiek dar reikia šitą pakeisti ir čiagą, ir maišelį su plyšę, nu čia tokių zagų smulkmenų tikrai yra nemaža. Nusipirkom lempas su baltais posūkiais originales. Štai dar čia dėl centrinio šitas, jeigu padės, tai tada gerai, jeigu nepadės, tai gal reiks grąžinti rankinėlį. Tai va, čia buvo tokios lemputės, chameleoninės, buvo sudėjau va tokias ir dabar jau visai, tiksliau ne visai, o jau padauriai atrodo, nes šičia tai kažkoks kosmosas. Na, o štai gavome spinelės rem komplektėlį. Jūs tik pažiūrėkit, koks gražuolis tepalo filtras. Tai kai varau su aparatu, pažiūrėkit, quattro. Eik, čia va tiltai reguliuojasi. Tiesmė tave, kad čia, žodžiu, quattrinį bulka. Garsai, visi tiltai dirba, pluša. Eik, tu gaut, kokia čia lupina. Tai va šitai, va, taip, kai treba. Gerai, jungiam penktą. Nes kaip čia dreba. Ok. Čia jau matiniai net pasidarius nuo greičio. Taigi štai susipažinkite su mano naujaja mašina žaiba mobiliu. O tai, pažaduot? Čia žinot, kaip Ferrari ar Bugatti čia. Nu, žodžiu, turėtų kurtis. Ką dar turiu? Kaž... Nu, kasetės kažkokius. O, taip, mažulė. Palauk, palauk, Dan. Jack Daniels. Reiktų uždėti foninę muziką. Kokį ten tą seksofoną. Mama. Kaip gamykliškai. Žiūrėk, ir variantas, stebi. Yra šitie, tipo galinims farums tamsiai. Dažai. Da! Meistro darbas. Gerai, einam iki bagažinės. Jeigu čia džiūsta dabar, viskas nudažyta gražiai. Aš šiaip gal koldūnų labiau norėčiau. Iš tokios kelių aš tikrai nieko nevalgiau. Taigi kas ten, tik šunys ir katės. Nu, ir sparbačiai čiužiniai. Jūs tik pažiūrėkit, koksai jis gražuolėlis. Netikėtai pardaviau savo laptopą. Tai vat ir dabar kokie planai, tai yra nusipirkti e30 BMW kupė kėbulą ir padaryti tokį projektėlį. Norėjau, kad būtų mano pati pirma mašina E30 kupė, bet labai viskas įdomiai darosi ir jeigu aš dabar nepasidarysiu tų projektų E30, tai kuo ilgiau lauksiu, tuo bus brangiau jį padaryti. Labai tikiuosi, kad viskas pavyks ir pagaliau aš galėsiu važinėti su savo svajuotuoju E30. Kažkaip aš čia labai seksy atrodau. Vse. Pardaviau mašiną. Na, ką dabar laukia? Kita mašina. Taigi va, važiuoju su savo pasačiom apžiūrėti 30 kupo. Taigi štai, nusipirkau E30 kupė. Ir dar variklis toks, kokį dėt norėjau. Visas kėblas bus išardytas plikai, laukia dideli darbai. Jau priekis sudropintas. Taip įspūdingai susižemino, susitropino pasačius. Štai ir turime garažą. Taigi ardymas tęsiasi ir šiandieną jau baigiau darbus, išlupau visus stiklus. Tikrai tai mane užknisę įvairią šitos skrusdėlės, aš nelabai suprantu, kur jos po velnių apsigyvenę, bet kartais jų kaip paduoda krūvą, tai nesuprasit, iš kur į kur jos bėga. Dėliukas iš krastos. Kapoto darimo traselis. Čia maždaug, tai gal tai gerai. Dar dega. Siuntinukas iš krastos nr2. Siuntinukas iš krastos nr3. Pripažinkim, Pasačius yra prikolna mašina, bet kiekvieną dieną su jo važinėt užkinisa. Taigi pajaminom šitą. Ne, nu jau tokio dalyko tai tikrai nesitikėjau. Užlenkiau dratą ir va, žiūrėkit, koks gavosi variantas. Ar galima ką nors sugalvoti? Genialiau, dratukas. Nedidelį updeitėlį mano pitakėlio buvo šitas karvį vairas, va toksai va, ir tada užmetėm staiga tokį vieną. Ir mūsų pitakėlis su naujais liotukais. Na, manau, jūs puikiai girdite paukščiantį garsą. Labai greitų metų, nes truputį kliba. Važiuojam galimai parduoti pitakėlių. Ne, nepirku. Taigi pardavim pitakėlį ir nusipirkom lukštelis numeris 2. Na ir štai, jūs matote grabų grabą, lukštelį numeris 2. Kaip matote, šiek tiek patobulėjau. Anas išoriškai, man atrodo, dar geriau atrodė negu šitas. Kas po velnių jį dažė, aš nesuprantu. Čia yra iš tikrųjų žiauru. Žiūrėkit, koks perėjimas. Taigi ir man labai didelis įtarimas, kad čia bus du jų laidukai. Čia atėjo skersas ant kokio bordiūro, tada išūdas kokius įlėkį ir nutraukė tuos laidukus. Gazo pedalas irgi topinis. Va. Topinis. Nagi, pažiūrėkim į išmetimo bakelį. Čia labai įdomi skardų kolekcija. Nežinau, čia tipo bakelių lopas. Toks lengvai prarūdėjęs. Ne prarūdėjęs, o prasprogęs. Toliau lempų dangtelis nusipirkom, nes nė vieno nebuvo. Gazų pedalą, nes nuo šitos vietos buvo atplyšęs. Stabdžių diskus, kurių dar neuždėjom, tik tai nutekinom. Štai kokius gražus. Ir termomuo visą paėmiau susparnuotę, kuri buvo viena pas mane lūžus, tiksliau yra, dar nepakeičiau, štai čia. Taip, turim paruoštą paviršių klijavimui slenkščiu. Na, stovas jau baigtas. Sunkiai čia man sekėsi, apėmė beviltiškumų akimirką. Taigi šiandien baigsim, nors ir dar šviesų. Nauja diena, nauja viltis, nauji ir įrankiai. Siuntinukas iš krastos nr, nežinau, jau net kelintas. Ir rezultatas štai toksai. Kas nežinau, tai šitoje vietoje yra tepalų filtras. Ir šiaip jau reikėtų. Nu, pagalvojau, kadangi čia lukštelis ir jisai turi atlikti linksmąją funkciją, tai reikia užvirinti reduktorių. Taigi turime šitas vat pagrindinis varomasis reikalas. Štai ir galima sakyti, pirma dalis baigta. Štai ir sutvėrėm viską, jau reduktorius sudėtas ir išbandytas šiek tiek. Panaikinti rūdis nuo varžtų ir šiaip kokių nors detalių. Šitie visi reikalai mirksta, atstaliau savaitę ir pažiūrėkim, ką tas aktas gero čia padarė. Paremontinsim truputį buferį. Štai ir šiek tiek aplopėm. Dar čia liko aplopyt, bet baigėsi jau mano ziperiai. Štai ir viskas, finito. Čia dar kablį palikau. Šia originalų. Viskas, ko tu jam artikai nelaikau, supratau bairių. Taigi ką tik buvau stebuklingai stiprus. Žinot, kas būna, kai važiuoja Akropolių aikštelėje su blokuotu reduktorium, tiksliau sakant, užvirintu reduktorium. Tai va štai taip. Ir štai mes turime pirmą vaizdelį į Precision Motors autoserviso patalpas.